Sveiki, sveiki mažieji upiniškiai. Ir ne tik mažieji, ir didesni. Nors susitikti ir švęsti su jumis šiais metais negalėsiu, bet labai džiugu, kad jūs nenusiminate ir dalinatės kalėdų laukimu. O iš kur aš apie jūs žinau? Aš turiu šaunius pagalbininkus, nykštukus, kurie viską visame pasaulyje stebi ir mane informuoja. Esu maloniai nustebintas jūsų bendruomeniškų susitelkimų. Upynos miestelio eglės blizgesiu. Na, ir aišku, nuolatinėmis eglutės įžiebtuvėmis. O labiausiai mane stebina nupieštos jūsų dovanų svajonės. Taip, taip, taip. Tikrai, tikrai jūs esate šaunuoliai. Pasižadėkite man, kad visą iki kalėdų laikotarpį laiką būsite tokie pat šaunus ir geri. Kepsite kalėdinius meduolius, gaminsite dekoracijas, papuošite savo namus ir tikėsite stebuklais. Už tai kalėdų senelis jūs apdovanos. Mėly upiniškiai, likite sveiki, kad kalėdos būtų džiaugsmingos, prasmingos ir nepakartojamos. Balerinų žingsneliais, vaikiško juoko varpeliais, iš susimaščiusios gruodžio žvakės varva linkėjimų vaškas. Lai šventų kalėdų laukimas pažadina vaiką jūsų širdyse. Lai kalėdų stebuklas tampa atjungiančia antklode. Tegul kalėdų antklode būna pasiūta iš svajonės skiaučių. Lai stebuklų šviesa prasiskverbia pro bet kokią tamsą. Užsiplokime, svajokime ir laukime. Kol baltos snaigės nutūks ant širdies tikėjimu ir viltimi. Kol pūga į namus pripustys santarvės ir pagarbos. Kol nykštukai po eglute padės nematomas dovanas. Maišą sveikatos ir glėbį džiaugsmo, didelę dėžę sėkmės ir meilės pintelę. Šios dovanos eina iš vienų namų į kitus namus. Tai keliauja iš širdies į širdį ir mus visus dar labiau suartina. Gražių žiemos švenčių!